Labas vakaras. Dėkui gausiai šiandien susirinkusiam žiūrovom. Smagi atmosfera, bet vėl mes kelintą spaudos konferenciją tą patį pakartos vieną atkarpą. Šiandien vėl ateinam į ketvirtą kėlinį su dviejų taškų deficitu ir per tą kėlinį leidžiam paimti berods 8 puolime kamuolius. Kai iki tol buvo paėmė per 3-7, tai kaip ir kontroliavom tą lentą, būdami mažesni, bet reiškis vėl netaip sudėliojau keitimus, penketus ir kažkur pritrūkstam vieno kito šaltesnio sprendimo, prarandam kontrolę ir turim pripažinti varžovų pergalę. Kalbant gal apie kiek to pozityvo galima išvelgti, bet per pirmąją pusę vienas neįlinis dalykas, kad metėt beros 20 baudos metimų, labai agresyviai jūsų žaidėjai ėjo, sakykime, baudos aikštelėje, kontaktą, keli žodžius apie tai. Ne, tai manau, kad kiekvienas treneris norėtų, kad jo žaidėjai būtų agresyvus ir provokuotų pražangas. Mes prametėm šiandieną 7 baudos metimus, tai yra per daug, per didelę kainą. 10 taškų rungtynėse, 7 pramestos baudus daug ką duoda, bet antroji pusė Rytas griežčiau pasiėmė, neįleido mūsų į tas situacijas, bet net ir prie to mes, kaip sakau, mes ateinam į ketvirtą kėlinį, žaisdami prieš praeitą sezono čempionus su 2 taškais, taip kaip tu nori namų rungtynėse turėti, alsuoti arti varžovų, bet tada ištinka krizė. Didelis, aišku, krūvis teko ir jūsų gynėjom, tiek ypatingai Mito Ebo, tam pačiam Josefui Žerarui, kuris kartais žaidinėjo. Rytas didelė rotacija gynėjų grandyje, plus keli pitbuliai tenai spaudintis kamuolį, kiek patenkintas galbūt savo gynėjų pasirodymu esate tokiose rungtynėse? Neišskirsiu, mes pralaimėjom kaip komanda ir čia nei girsiu, nei peiksiu kažkurio vieno žaidėjo. Tik tai mums labai negerai, kad Matas pajuto kažkokį skausmą tam prasiveržime, kur išprovokavo pražangą ir negalėjo tęsti rungtynių. Tai manau, kad mums šitose rungtynėse, kaip ir iki tol buvusiose, labai svarbu Matas, kuris duoda ir ne tik laiko atsipūsti Mitui, bet ir pats įneša to tokio gyvo komandos organizavimo ir taip toliau. Tai dėl to labiausiai gaila. Pavieniai žaidėjai, nu, žinom, kaip Paliukienas, kaip Normantas, Radzevičius ir kiti spaudžia kamuolį, tai niekam nėra lengva. Ir berods oficialiai jau atsisveikino su Dmitrijum Nikoličium. Kokie tolimesni planai, kalbant apie priekinę liniją būtent? Ieškom vidurio polėjo, jau ieškom, kuris laikas ir iki to, bet irgi nesinori laikyti žmogaus. Reikia ir jam susirasti kitą darbą ir ta trintis jinai nėra nieka malonė. Neturėjom priekaištų jam kaip žmogui, geras vyras, gerai dirbo ir treniruotėse. Irgi pat paskutintos sekundės išliko profesionalas, išlaikėm tos gerus santykius, bet kartais taip yra, kad netinka žaidimui, netinka situacija, dar kažkas N yra kriterijų, dėl ko gali nepasisekti, tai o pamainos tikrai ieškau. Išvykoje, kiekvieno išvyko LKL yra sunku laimėti, tą matom, kas vyksta LKL, ne tik šiom dienom, bet šį sezoną, negali mėti taškų, 3 kėlinius turėjom problemų, bet su Kėdainiai žaidžiant visos komandos turėjo problemų, be išimties, visose rungtynėse Kėdainiai buvo ir tikrai galėjo kelias pergalės paimti, kas liečia mus. Šiandien kažkiek svarbu buvo ir rotacija, tas aukštas motoras rungtynių, kad tikrai vieni kitus papildytume. Visi sprendimai polime buvo geresni tada, kai mes judinom kamuolį. Ir kai rodėm tą discipliną, kurią turim rodyt, o gynyboje išsisprendėm su Ybau tik antroji rungtynių pusėj. O lemiam ketvirtyje padarėm tuos lemiamus stopus. Apskritai, kalbant apie pirmąją pusę, turbūt labiausiai akis krentantis dalykas, tai aišku, Kėdainiečių apskritai baudų metimai, dauguma pražangų metimo metu, berods išsimetė 20 baudų, liktai per pirmus 2 kėlinius, spėčiau galbūt irgi turbūt vienas dalykas, ką akcentavot per pertrauką. Jo, labai neteisingai elgiamės su pražangomis, realiai kiekvieną kartą, kai tik tai padarom tą pražangą, kiekvieną kartą siunčiam jos ant baudos, tą norėtųsi išsigyvendinti. Nesinorėtų tų pačių video vis rodyti. Kitą dieną po rungtynių
bet esam priversti vėl juos rodyt. Geras dalykas yra tai, kad savaitę turim iki rungtynių ir po tokių ne pačių geriausių rungtynių tikimės bus geresnis treniruotės. Nežinau, kiek etiškai yra kalbėta apie kitos komandos žaidėjus, bet vis tiek Kėdainių Nevėžio, na, taip atrodytų. Nes turbūt trečdalis ar pusė, sakykim, polimo, aišku, laikosi Namito Ebo ir jo varikliuko tiek metimai, tiek perdami apskritai, kokį galbūt jums įspūdį, kaip treneriui palieka šis žaidėjas ir ruošiantis rungtynėm ir taip toliau. Visa komanda yra pastatyta aplink perimetrą ir jie meta daugiau tritaškių negu dvitaškių. Nežinau, ar dar yra, neįsigilinau kitas komandas LKL, bet tą mes matom ir turėjom kontroliuoti tuos tritaškius, kažkiek sumažinom jų išsimestų tritaškių, bet tuos, ką išsimetė, jie realiai pataikė. Tai aišku, varikliukas svarbus, su juo daug kur vėlavom, kažkur gal perspaudėm, jisai gali ir nubausti prasiveržimais, tai jeigu tai taip trumpiau, sustabdėm jį turbūt tik tai paskutiniam kelinė, ieškojom tų teisingų matchupų. Kitos rungtynėse turim tiesiog būti geresni su juo, nes mums to reikės. Daugelėje komandų yra vedantys žaidėjai skoreriai ir ginantis nuo skorerio turim būti solidesni. Jeigu nepavyksta individualiom pastangom, reikia ir tų ekstra komandinių. Ir pabaigai kolega Martynas Gecevičius irgi minėjo transliacijos metu, kad Zeivienos flagas atrodo kaip ir visai išsiskiria aukštų krepšinio iki sprendimų priėmimų, galbūt rungtynių pabaigoje ten buvo keletas tokių epizodų, bet iki tol tikrai atrodo labai teisingas situacijų skaitimas, kiek esate patenkinęs, sakykime, šio amerikiečių įsiliejimų į komandą. Ne veltui Gecevičius tiek žaidės ilgai ir tokiam lygiai, tai jis kaip pirštu dūrė, tai turbūt vienas iš aukščiausia IQ turinti žaidėjų mūsų komandoje be jokių abejonių. Be jokių abejonių, labai gerai skaito situacijos. Jo tas atletiškumas irgi nėra eilinis ir mes kaip treneriai turėtume ieškot dar tų ekstra situacijų, kaip jį išnaudot. Tai jisai duoda žiauriai daug mums ir labai gerai, kai jis gali žaisti per kelias pozicijas. Tai tikrai patikimas žaidėjas tiek abiejose aikštelės pusėse.